žemė rimtai serga. Ji padengta puliuojančiomis mūsų minčių ir jausmų prieaugomis. Dabar atėjo laikas padėti žemei. Tik tu gali padėti planetai. Įsivaizduok žemę kaip trapų krištolinį kamuolį. Tu laikai šį kamuolį savo rankose. Pakanka vos spustelėti rankas ir planeta bus sugriauta. Jeigu tu įsileisi netobulas mintis ir jausmus, jie gali pradėti veikti kaip rezonansas su tokiomis pat netobulomis mintimis ir jausmais. Ir planeta gali neišlaikyti. Prisimink patį pakiliausią, kada nors tavo patirtą meilės jausmą. Meilę motinai, vaikui. Paskleisk šį jausmą po visą planetą. Aš myliu tave, Žemė. Aš dėkingas tau už viską, ką tu padarei dėl manęs. Dabar atėjo mano laikas tau padėti. Aš siunčiu tau iš savo širdies krištolinius adatų pavidalo spindulių. Šie spinduliai palaikys tave. Jie atrodo trapūs. Nėra nieko pasaulyje, kas galėtų susilyginti su mano širdies meilės jėga. Aš įsitikinęs, milijonai žmonių visame pasaulyje dabar irgi pasirengę pasiųsti tau savo meilę ir dėkį.